Sveiki visi susidomėję tema, pašnekovų ir įsijungę šį kanalą. Džiaugiuosi šiandien studijoje matydamas Vytautą V. Landsbergį. Sveiki, Vytautai. Labas, Linai. Mes pažįstame daugelį metų, tačiau tai yra pirmas pokalbis prie kamerų, todėl jisai bus gal kitoks negu tie, kurie būdavo anksčiau, nes man knieti daugybė dalykų paklausti, bet pirmas, kuris, na, akivaizdžiai man kažkaip tai sukasi galvoje pačiam gyvenus ilgą laiką su žinomu žmogumi, tėvu mano amžinatilsi, visgi koks jausmas tada buvo ir koks jausmas dabar būti profesoriaus Vytauto Landsbergio sūnum. Na, šita pavardė turi savo pliusų ir minusų, čia nėra ką slėpti. Būna laikas, kai žmonės į ją žiūri geranoriškiau, būna, kai jie supykia, pavargia ir gauni paveldą tokį nemažą. Bet šiaip ar taip, tai aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi tuo, kad teko šitą naštą ir kartu įpareigojimas šioks toks vis tiek ateini iš kažkokios šeimos su vienokiom kitokiom tradicijom ir turbūt senelių, prosenelių, tėvų kolinija yra ta tarnystė Lietuvai ir niekur tu nuo to nepabėgsi. Ar ten tave labiau kolios ar mažiau kolios, eini ir dirbi, ką gali, ką darai. Ir žiūri į tėvuką ir kartais mokausi tos stora odystės, kaip atlaikyti, kai tave spjaudo, kai nemėgsta, nekenčia, kai išmeidžia. Čia visi tie priedai, maisto papildai yra toksai įdomus virškinimai segmentas, bet kažkaip išmoksti tiesiog galbūt atsirinkti tai, kas yra gera. Kas yra gera, turėti tokį tėtį. Tai man turbūt tie asmeniniai dalykai yra patys brangiausi. Ne kaip politiko sūnum būti, o tiesiog kaip sūnum. Ir matyti tėvą, kuris ateina ir į filmų premjeras, ir į spektaklius, ir knygas perskaito, ir kai kurias knygas kartu rašom. Man atrodo, kad meilė arba santykis yra vaisingas tada, kai yra vaisiai, kai iš to kažkas nutinka. Ne tik tai pasikalbam, o ir atsiranda daiktai. Kažkokie Lietuvai svarbus daiktai ar mažiau svarbus, tai mūsų leidiklą mes su žmonėle turim savo mažą leidiklą šeiminišką tokią, tai jinai leidžia tėvuko knygas, Čiurlionio, poezijos, mūsų pokalbių knyga, vat neseniai išėjo. Nu, vat ir džiaugiesi, vat, kad tu turi tokį autorių ir plus tokį labai, labai stipriai mąstantį, netradiciškai, kontroversiškai žmogų ir džiaugiesi tuo laiku, kuris duotas. Iš pokalbių su profesoriumi aš atsimenu jo apibūdinimą auginimo vaikų, jisai pasakojo apie žygius, palapinės, pajūrį, baidarės ir jis pasakė tokį žodį teisingas gyvenimas, kaip jis jūs augino. Tai ar tą metodą teko pritaikyti ir patiems auginant savo vaikus, tas teisingas laukinis toks lietuviškas gyvenimas? Turbūt, jeigu reikėtų apie vaikystę kalbėti, kas iš to laiko liko tokio sakralaus švento, ir tai yra Kaukazas kalnai žygiai, yra Aisėtas Molėtų rajone ir yra baidarės velkiavimas, lydekos, baravykų vietos žinomas, varžybos, kas daugiau surinks baravykų ir visada nervinimasis, nes tėvą aplenkti šitoj srity nėra paprasta. Jisai visada eina ir tos mažiukus, kuriuos tu pražiopsojai, išrenka, kur praėjai, tai labai nervinantis grybavimo būdas, nes aš einu ir tų didžiųjų dairausi. O jisai sako, žiūrėk, čia aplink dar kiek yra visko ir tai va, tos šachmatų partijos su tėvu iš tikrųjų irgi buvo, nu, aš visą gyvenimą bandžiau jį aplošti ir lankiau šachmatų būrelį ir šiaip daug skirdavom tam laiko. Ir turbūt vieną ar du kartus pavyko ir tai, aš nežinau, jis nepadarė man tokių pedagoginių nuolaidų. O pačios bjauriausios šachmatų partijos būdavo, kai jisai žaisdavo aklai, kai nežiūrėdavo į lentą. Ir sėdėdavo prie savo darbų, sako, nu, pastumk tenais tą pėstininką ten ir ten. Ir tu matai, kad, na, jis tiek turi galvelę, daug dievę visiems tokių. O šalia savęs turint ir matant būtyje tokią galvelę, visgi nesikūrė tokio noro, nu, visgi kur galėčiau ašgi pralenkti, arba ar negi aš visą gyvenimą būsiu tik tai tas, kuriam reikės apgailestau dėl nepamatytų baravykų. Aš nežinau, kažkaip nėra tradicijos galbūt lenktyniaut, kuris čia iš Landsbergių Landsbergesnis.
ir kuris ką gali, atrandi savo nišą. Ir galbūt, jeigu aš būčiau ėjęs į politiką, vat, ką Gabrielius padarė, tai turbūt atsirastų kažkoks raumenų matavimasis, kuris čia kaip teisingiau, geriau, kuris ką išmano. Aš į politiką nutariau tiesioginių būdų nesikišti, o kištis tokiu visuomeniniu daugiau, organizuodamas kažkokius festivalius, veiklas, vaikų stovyklas, knygas rašydamas ir dalyvaudamas kažkokiuose organizacijose. Tai nėra rungtynių, iš tikrųjų, man labai graži liko niša, kurioj tėvas nėra pasireiškęs, tai vaikų literatūra. Aš iš karto joje pasijutau saugiai, kad va čia aš galiu, čia yra mano zona, kur išeina kažką pasakyti, galų galia kinas irgi yra, teatras tai yra tas rytis, kur tėvukas nesikiša, tik tai aišku, jis labai domisi ateina ir pasižiūri. O paprastas turbūt pavyzdys nuo vaikysės, aš atsimenu tokį, mes buvom tokie hipsterių kompanijėlę senamestyje, ten Gintaras Varnas, Dainius Razauskas, tokia hebrytė po kavinės, beblūdijantį kavos ar vinelio išgerinti. Ir atsimenu, jau nuo tada buvo kažkoks toksai sutarimas, kad žymiai įdomiau yra bendrauti su protingesniais. Ir mes visada šliedavomės ten ar prie Rimo Buroko kompanijos, prie tų poetų hipsterių, ar prie kažkokių filosofų jaunų. Ir man tas liko džiaugimasis, kai tu sėdi ir tu nekonkuruoji, tu nenori būti čia labai protingesnis, bet tu vieną ausį įtempęs klausaisi ir gauni labai daug gerų žinių. Tai man tėvukas irgi yra tokia talpykla, kur žinių, informacijos ir greito reagavimo sujungimo netikėtų dalykų, kuriuos tu paskui gali panašiai, galų gale nebijodamas savo eksperimentuose kine ar kažkur kitur taikyti. Prie to bendravimo su protingesniais dar sugrįžimo, aš iš šito klausimų blokelio norėjau dar paklausti. Man vis laik netėdavo tais jūsų skirtumas su tėveliu, visgi ta V raidė kainai reiškia. Koks tai yra vardas, ar jis yra slaptas vardas, jo negalima sakyti. Ne, tai nėra slaptas vardas, iš tikrųjų neturiu jokio kito vardo, išskyrus Vytautas ir pavardę Landsbergis. Ir kai aš jau pradėjau reikštis šiek tiek viešiau studijuodamas universitete, ypatingai atsimenu, kai buvo pirmoji publikacija literatūroje ir mene Rudnosiuko anekdotų, ir staiga suglumę tėvo draugai, jam pradėjo skambinti, ar čia tu iš tikrųjų šitą parašęs, viskas gerai. Jiems buvo gana netikėta ir supratau, kad galbūt reikia man paieškoti kažkokios kitos tapatybės. Ir Antanas A. Jonynas buvo pasiūlęs tokį atsiskyrimo modelį labai paprastą vieną raidę prisidedant ir taip atsirado mano tas B. Na, jo, anglosaksai JR tiesiog užsirašytų, galėjo jiems būtų. Taip, bet tada buvo dar, iki anglosaksų mums buvo tolėliau, dabar aš irgi daug kur pasirašinėjau junior. Gerai. Na, kalbamės mes gruodžio vidury, kada čia ką tik išdalintos nacionalinės kultūros ir meno premijos. Ir aš nesu tų sferų žmogus, už tai pasikviečiau tą, kuris išmano. Ir man pasirodė, kad labiau tokius už ilgamečius nuopelnus duota, negu už kažką tokio pasiektą. Norėjau pasitirauti, kasgi vat, šitais metais įsiminė šitos ryties pačiam kultūroje mene. Nes mes turim ir muziejų, ir teatrų, ir knygų mugį, ir net kultūros ministerija, kaip ta pati kultūra regisi po 30 su virš metų laisvo gyvenimo. Du klausimai iš karto. Na, kaip kultūra regisi, tai iš tikrųjų čia galbūt labai platus klausimas, trumpai atsakyti į jį galima nebent pajokaujant, kad kultūra tai yra nuo žodžio kultas ir tie, kurie tampa kultiniais aktoriais, režisieriais, dailininkais, jiems sekasi geriau. O kurie kulto nesukuria aplink save, jie yra mažiau kultūringi arba mažiau kultūros žmonės. Tai kalbant ir apie premijas, man buvo gražu, kad buvo skirtos premijos nebūtinai kultiniams, nebūtinai tiems, kurie yra mainstreaminiai arba tokie labai labai kažkuo provokatyviu pasižymėję. Ypatingai man gražus yra Palčinskaitės įvertinimas, nes vaikų literatūra visada, man atrodo, tokia buvo nepelnytai literatūros našlaitė mažoji podukra tokia, kur čia, ai, nu, neišėjo rimto rašytojo, tai į vaikų literatūrą. O iš tikrųjų, mano galva, tai yra labai labai rimta literatūra, ypatingai formuojanti daug ką ir aš manau, kad netgi kažkuria prasme sudėtingiau kuriama. Tai
negu suaugusiu. Nes suaugusiems tu gali bet ką rašyti ir praeis. O vaikams tu turi labai aiškiai supostuluot, žinot ir netgi mokėti paslėpti tam tikras didaktikas, tie smukiškumai yra na, labai su griežtom taisyklėm. Toks čia kaip sonetą parašyti, tai vaikams yra labai panašus dalykai. Tai šia prasme aš džiaugiuosi. O apie kultūrą apskritai, tai turbūt nieko naujo nepasakysiu. Yra liūdnesnis reiškinys, natūralus kapitalizmo reiškinys, kad tai virsta preke, greito gamybo produkcija, kuri turi būti ištiražuota dideliu tiražu ir tuoj pat bėgama daryti kitą. Ir aš tą pastebėjau pats perdegdamas vaikų literatūroje, kai tu gauni paramėlę, turi kalėdoms būtinai išleisti atsiskaityti kažkokią knygelę ir tu nebūtinai ją spėjai gerai subrandinti ir bet reikia atsiskaityti, atsiskaitai ir paskui už kelių metų žiūri, kad galėjau ir geriau. Tai ačiū Dievui, mes su Ramune turim leidyklą ir aš kartais galiu pataisyti, ko turbūt kiti rašytojai nelabai gali, kad tu gali antrą ar trečią leidimą leisdamas perrašyti. Iš tikrųjų, aš esu tos lėtosios kultūros, kai romanas rašomas 10 metų. Aš mokiausi pas Gelą Kandelakį Gruzijoje to rankų šešėlių meno ir studentus paskui vežiau, tai ten spektaklį rankų šešėlių statyti 4 metus pagal Bacho muziką, kol tu tą Bacho muziką visą taktais išsiaiškini, kiekvieną skiemenį ir koks judesys atitinka iš Michelangelo pasiskolintas, ten yra ką veikti. Nėra taip, kad išgirdau muziką ir pamojavau rankytėm. Tai man šita lietoji kultūra labai patinka ir kelia ilgės. Ir aš galvoju, kaip Meizer ir Margarita rašė 10 metų Bulgakovas, ar dabar mes turime tokių romanų, kurie tiek laiko būtų rašomi, ar leidžia mums šitą rinką tiek laiko turėti šitam. Ir aš manau, kad jeigu tu esi kultūroje ir nori būti profesionalas pragyventi, dėja tau reikia imtis tų prekinių santykių, feisbukuose triubit apie savo kažkokias knygas judesius ir aš tą patį darau, nieko. Reikia, kad žmonės ateitų į koncertą, tu turi aiškinti, pasakot, kažką sudominti. Ir kita vertus, tai yra atgrasi gana forma. Man tylieji menai, poezija, aš vis su pavydu žiūri kokį nors Kornelijų Platelį, kuris sėdė Druskininkuose tyliai. Ir parašo kartais, pamatai jo eilėraščius ir supranti, va, nešioja ir pasakė. Nedaug kam, bet tie aukštieji menai, kaip poezija, muzika, man atrodo, jie egzistuoja nepaisant komercijos ir čia yra ta atgaivos zona, bent man. Bet net ir esant tokiame būvyje, na, natūraliame turbūt vystymuose pagal pasaulinį tokį kontekstą, net ir tai, prasidėjus karui, tapo tokio, na, daug žmonių sakė, kad negali nei keliauti, nei linksmintis, nei galvoti apie kažką kitą, negu tai, kas vyksta. Tai, o dabar jau galima, nes karas užtruko, kai kam nusibodo, o gyvenimas juk tęsiasi. Na, šita dviprasmybė turbūt yra kiekvieno menininko labai asmeninis santykis, asmeninis reikalas, kaip tu tai išsprendi. Ir ar tu rezignuoji ir įsijungia tam tikros psichinės reakcijos, kad kai ginklai žvanga mūzo stylį, arba aš dažnai iš menininkų girdžiu tokį pamąstymą, jis irgi teisingas yra, apie ką rašyti. Apie karą rašytų negali, nes tu tiesiogiai nedalyvauji. Viskas, kas yra iš šono per televizorių pažiūrėjus rašoma, yra tam tikras blefas, falšas, užuojauta, palinkėjimas, empatijos parodymas. Bet tai, manau, kad geriausia poezija, kaip tai žiauriai beskambėtų, bet šiuo metu yra ukrainų poezija. Iš tikrųjų, tai, ką Marius Burokas ar kiti išverčia, aš matau, nėra pasaulyje dabar tokios poezijos. Ir mes tarsi neturim teisės apie tai kalbėti. Apie tai nekalbėtų, vėl esi melagis. Tu apsimeti, kad viskas gerai ir kažkur pasitrauki. Tai jeigu kalbėti apie literatūros istoriją, tai man toks yra gana antro pasaulinio karo metu dviejų rašytojų pasirinkimai. Cveigas nusišauna, sužinojęs, kas darosi ten austrams, žydams, jo gentainiams Austrijoje, o Saint-Exupéry užsidaro ir rašo Mažąjį princą, kuriame irgi yra visa tai, visas karas ir visas jausena, baisoka iš tikrųjų. Mažasis princas nėra šmaikšti ir linksma knygelė, jinai yra baisi knyga, kai
ypač kai suaugęs jie perskaitė, kai vaikas, tai tenais dar atrandi tas lapes, mauglius, pereini šiek tiek paviršimą, paskui jau atrandi, kad ten yra labai daug reikalų su kobra ir su noru grįžti kažkokį pasaulį amžinesnį, teisingesnį į savo planetą su ta rožė. Tai man Saint-Exupéry pasirinkimas atrodo racionalesnis. Sukurti kažkokį meta pasaulį savo, kuriame tu jaustumės saugesnis, kuriame tu galėtum išbūti šitą laiką ir kuris reflektuotų, atspindėtų. Tai viena iš tokių kūrybos formų, kuri man šiuo metu atrodo ypatingai svarbi arba reikalinga yra dainavimas, dainos. Visada karo metu dainavimas padeda išbūti. Mums labai sunku susikalbėti. Aš manau, kad čia mes jau po COVID-u pametėm gebėjimą tarpusavio bendrauti normaliai, kritiškai išsikalbėti, suderinti pozicijas. Atsirado tokio isteriškumo ir rėkimo daug. Ir aš pastebėjau, per koncertą dainuoju liaudės dainą. Arba matau Veroniką kartais užsiemimus mokytojų namuose. Padaro susirinkę žmonės ir jie tiesiog dainuoja. Ir ar tu maršistas, ar tu nemaršistas, visiems gerai. Ir vat mane šita forma, tokia mitologinė kažkokia erdvė, kur mes nusikeliam ir mums nepaisant pažiūrų yra gera, man atrodo, kad karo metu labai svarbi yra. Jūs su sunum Jonu važinėjat ir koncertuojat, matot žmonės, jokis nuotaikas, tai koks tas jausmas be to, kad yra gerai, tai ten yra terapiniai reiškiniai ar dar kažkas ten vyksta tose susitikimuose? Na, su Jonu mes tokią programą sunkia, tokia dar šiek tiek paparuošėm vėlinių laike. Jis yra ir apie šitą karą, ir apie kažkokią aklavietę civilizacijos ir Lietuvos. Tokia, jeigu kažkokį skambų žodį pavartoti, tokia mirties ar tamsos meditacija, kad ir su tuo reikia išmokti būti, nebėgti į rožinį pasaulį, kur yra geriau, patogiau, bet išsikalbėti apie tai, kas labai sunku, skaudu, čia kaip ir žmonės sunkus ligoniai, jiems yra patariama irgi kalbėk apie savo ligą. Nu, pasakyk, kaip tu jautiesi. Aš manau, kad Lietuvoje mums irgi reikia išmokti apie tai kalbėti, kaip mes jaučiamės. Ne vaidinti tų dirbtinų šipsenėlių. Tokia ir yra programa ir žmonės ir dėkoja ir sako, sunku buvo. Galvojom, kad čia bus daugiau pramoginio, tokio rudnosiuko ar kažkokių pokštų. Sakau, dabar ne visiškai tas laikas, bet kita vertus, žiūrėdamas į Ukrainų patirtį, aš manau, kad pokštas, netgi juodas humoras, jiems ten labai padeda. Ir mes irgi neturėtumėm tiek susireikšminti, susiskaudinti, kad vien tik tai yra na, kažkoks empatijos arba šio laikmečio ženklas. Tie tokie tamsieji pasaulio atspalviai, kurie šiuo metu dominuoja. Kad kartais ta realybės apvertimas ir pasijuokimas, man viena iš, dabar neprisimenu, kokio režisieriaus ukrainiečio mintis, kai buvo pirmieji grasinimai, kad Rusija mes atominį ginklą ant Kievo, ten jie marškinėlius tokius pradėjo tiražuoti, kad vat, kai tik tai išgirsime, einam mylėtis ant tos Kievo kalvos ir kas pirmas ant to kalnelio, žodžiu, nu, vat, jeigu jau atskrenda bomba, reikia pasimylėti paskutinį kartą gerai. Tai vat, tai, man atrodo, yra vitalika, tai yra tai, ką pas mus turi sruoga dievų miškė ir ką mums irgi reikia išmokti šiek tiek nepamesti ir autoironijos. Na, tą vitaliką matyt galima išskaityti ir kitokiose protokolose iš jų pačių ateinančiose elgesio, būtent kas atrandama dabar, pavyzdžiui, žmogus, girdėdamas oro pavojaus sireną, turi tris faktiškai pasirinkimus eiti, neklausinėti nieko į slėptuvę. Antras variantas yra pasidomėti prigimtim šitos pavojaus sirenos, ar tai dėl kažkokio tų bombonėčio pakilusio kur nors mišulišiuose, ar visgi dėl skriejančių jau raketų. Ir trečias variantas, į nieką nekreipdėmėsio ir gyventi ir niekur neįti. Tai kaip pasižiūri turbūt apie psichiką ir apie testinius tokius procesus, kad šansų daugiausia turbūt visgi tie, kurie pasitikrina ir kartais eina, kartais neina, negu tie, kurie niekada neina, arba tie, kurie savenaikindami eina ir neklausia ir nu, tą kryžių neša. Tai, visgi, aš norėčiau pakreipti truputį dar apie kūrybą, kurią šiek tiek jau kalbėjom, nes po daugybės kūrinių ir vaikams, ir stovyklų rengimo vasaromis, kuriame ir mano dukra yra dalyvavusi, visgi tas istorijas dabar kažkaip kitaip pasakotumėt, jeigu rašytumėt, nes gal tada reikėjo
pagal terminus leidyklų elgtis arba apskritai visą tą didžiulį sąrašą istorijų vaikams, vaikams, kurie turbūt irgi pasikeitė per tą laiką. Kažką jiems kitaip reikėtų sakyti galbūt. Aš manau, kad rašytojo ir bet kokio menininko turbūt yra užduotis eiti su tais čiuptuvėliais į priekį, ten, kur tu dar nesi, ir užuosti, kas bus. Ir rašyti apie tai, kas bus. Ir čia, šia prasme, man vaikų stovyklos labai padeda, nes aš dažnai per vaikus užuodžiu ateinančius dalykus. Tiek, kas ateina per mentalitetas, sąmonės, kokie pokyčiai, kokį, ypač vaikam rašydamas, tu turi suvokti, kam tu rašai. Visiškai vienokia buvo literatūra, kai aš pradėjau rašyti Arklį Dominiką. Ilgi sakiniai, gamtos, daug grožio ir visai kita literatūra yra dabar. Trumpi sakiniai, esamesniai ir tokie labai daug dinamikos, labai greito kismo, labai daug kinematografinių triukų atsiranda literatūroje. Tai žiūrėdamas į vaikus, tu irgi mokaisi to inovatyvumo, kaip susišnekėti, kad jiems būtų įdomu. Ir aišku, kad šiuo metu aš turbūt neberašyčiau Arklio Dominiko, yra visai kitas laikas ir aš dabar ir rašau iš tikrųjų pasaką vaikam apie eilinį ežį kepežį, kuris kaimynų miške pamatęs, kad vyksta negeri dalykai, prasidėjęs karas, jisai susiruošė eiti savanoriu ir tenais padėti. Ta prasme, vis tiek vaikams bandai išversti esamą pasaulio situaciją į tokią kalambūrų ir žaismės ir kartu realizmo situaciją, kad tikrai gali eiti tekti vainelan. Nu, būkim visi tam pasiruošę. Nusimkim rožinius akinius ir pacifizmas yra gera rūšis, kai užsimiršti ir 30 metų gali negalvoti apie tai, bet... Į tą literatūrą galim priskirti, kuri užsibaigė ten, aš nežinau, ten Kiškis Pranciškus, ten čia yra ta tokia galbūt naivesnė, arba kaip vienas čia prelegentas sakė, čia buvo anomalija 30 metų taikos, ne? Ir mes taip, dabar turime taip truputį šitą reikalą padėti jau istorijos lentynėlį ir sakyti. Na, žinai, šiaip ar taip, Kiškis Pranciškus irgi yra, jisai baigėsi katastrofiškais dalykais, kuriuos Kiškis turi išspręsti, ten irgi yra karo nuojautos. Briedės Eugenijus baigėsi pasauliniu tvanu, kai ten visi ant kalno susirinkę turi pakeisti tarpusavio santykių paradigmas ir išmokti kitaip bendrauti. Vis tiek literatūra yra su nuojautomis ir negeros nuojautos mane nu, pastoviai persekioja ir manau, ne mane vieną, netgi ir per tuos 30 metų vis tiek matai, kas daros. Žmonių sąmoningumas nedidėja. O dabartinis laikas, tai galėčiau pasakyti, kad paskutinė mano knyga buvo Begemoto godos. Aš tokį nutariau vaikams rašyti juodą humorą. Pabandyti, kas nėra vaikų specifiniai mąstymo būde, bet imdamas pagrindų liaudės dainą apie vižėlę, kai vienas kitas suvalgo, vis atbėga stipresnis ir suvalgo silpnesnis. Ir tai kaip meilės tam tikra formulė, kad pajūri gyvenas virplys, labai gražiai griežia, jis įmyli plekšnį. Nu ir jinai, kai jau jį suvalgo, tai jinai jau patenkinta, jau tas meilės aktas įvykęs. Bet vėda paskui plekšnį įsimyli kiras irgi. Ir jau tada procesas meilės akto irgi artėja. Panašus, kaip vat, Rusija įsimylėjus Ukrainą dabar. Iš tikrųjų, rašiau dar prieš karą išėjo tą knygą, bet tai knyga apie žiaurumą, apie labai žiaurią meilės anomaliją. Meilė kaip sunaikinimą, kaip pavergimą, kaip to kitokio, kitaip mąstančio ar ten kitaip gyvenančio sunaikinimas, jeigu jis nepaklūsta tavo įstatymams, jeigu jis nepradeda gėdoti, čiulbėti taip, kaip tu čiulbi. Tai literatūra yra toks dalykas keistas, kartais tu turi ir nuspėti, kas darysis. Nu, toks teiginys yra, kad vaikai nebeskaito, nu, taip sako žmonės, tai čia vat, galėtumėm pasiginčyti arba ne, mokytojai sutrikė, dėl to turbūt net nereikia ginčytis ir netapė prestižinę profesiją, nors čia kažkada mes čia svaičiom, kad tai bus, tai pats su jaunimu dirbantis žmogus ir suprantantis poreikius, bet klausimas toks, ką apskritai gali jiems duoti 20 amžiaus personažai, nu, vat aš jau išgirdau vienus atsakymus, kad paklausyti pirmiausia, apie ką jie kalba, o tada mėginti savo patirtį pateikti, bet tokiais nu, primtinais būdais, vat būtent per galbūt sarkazmą arba kitokiais formomis.
Ir aš biskį bijau, kad čia, atsiprašant už tą žodį, bet kad čia yra mažuma absoliuti, reiškia taip mąstančių ir matančių žmonių tiražai ir apskritai regėjimas. Tai čia net neklausimas toksai faktiškai pastebėjimas. Čia turbūt ne tik Lietuvos bėda, kad skaitimas išeina iš mados, iš poreikio, vis tiek kinas ir vaizdas nukonkuravo. Ir iš tikrųjų jau reikėtų ir pasiduoti ir sakyti, kad literatūra yra tik tai tam tikras elito arba tokių super vaikų domėjimosi sfera. Ir beje, aš stovyklose tą ir pastebiu, dėja, kaip tai bebūtų liūdna, bet kai atvažiuoja kino stovyklą vaikai ir mes pradedam scenarijaus kūrimo dirbtuvės, labai aišku, kurie skaito, kurie neskaito. Iš karto. Vienu vaizduoti yra labai daug istorijų girdėjusi ir galinti adaptuoti, prisiminti, panaudoti kažkokius dalykus ir kiti turi tik tai tą savo gyvenimėlį su YouTube vaizdais. Koks procentinis maždaug santykis?